pagaliau iškovota pergalė labai svarbi mums tiek emociškai, tiek psichologiškai, nes tikrai vaikinai labai daug dirba per treniruotę, stengiasi ir bandom išpildyti, vis gerinti tą žaidimą. Ir šiandien jau kažkiek matėsi tas geresnis, aišku, dar vis darom tų žioplų, kvailų klaidų, kur galėjom nukentėti, bet džiaugiuosi, kad pavyko iškovoti pergalę. Galia vis tiek, kiek susikomplikavot situaciją, šiek tiek 11 taškų pirmavot. Taip. Jie sumažino iki 5 ir vėl karšta buvo pabaigoje. Buvo karšta, buvo tokių, turėjom ten prieš jų derinius, kai kuriuos netliko, nesusikyti laiku, gavom tą tritaškį beručkos tokį skausmingą ir aišku, atkovoti kamuoliai. Jie metą pasijama, įmeta tas labai blogai kamuolius vėl pralošim. Esam šiek tiek silpnesni, kūdesni ir aišku, dar nėra tų įgūdžių, kad eiti, tvertis iš karto blogai. Ties to labai daug dirbam. Jie puolime 19 kamuolių nusiemė. Jūs, ar galim kažkaip tą situaciją, nu, jie fiziškai stipresni, jūsų gal aukštesni tie aukštaūgiai, ar ką daryti, ar daugiau gynėjom padėti kodėl atšokusių kamuolių, kaip tą situaciją? Tai šito mes ir dirbam, kai vyksta metimas, jie turi visų pirma reaguoti savo žmogų, jie reaguoja į patį metimą ir tada užleidžia poziciją ir jauni vaikinai to dar neturi to įgūdžių, kaip sakiau. Tai šitų mes labai dirbam ir akcentuojam, nes eilinės varžybos pralošėm ant reboundų. Buvo vienas iš tikslų juos išvarginti, labai trumpas buvo suolas, Jarumbauskas negalėjo padėti. Jūsų visi 11 žaidė, jų 8. Mūsų tikslas yra toks, kad visus varžovus eiti ir varginti, nes mes esam jauna komanda, mes privalome duoti energijos daugiausiai visoje šitoje lygoje ir mes labai stengiamės šitą daryti. Aišku, ne visada tas pavyksta, kartais gudrumų įveikia, bet toks tikslas yra kiekvienas varžybas. Mhm. Šiandien taržas įdė 2 minutės, ar jis negalavo, ar tiesiog šiandien toks planas buvo? Ne, toks planas, tiesiog norėjau išnaudoti gynybų į labiau staniulį. Man krinta akis. Pušica puolimui gerai vadovauja, bet po tos traumos jis tokios lėtos jo kojos ir gynybui vienas prieš vieną jam labai sunku. Taip, turime mes šitą problemėlę, jisai sunkiai labai po tos traumas atsigauna, puolime dar kažkiek juda, labai protingas vaikis yra, labai, labai gerai skaito žaidimą, pick and rollą, bet gynybui, kaip jūs ir sakot, kad silpnokai, tai vat, kelius momentus prasileido. Pakeitėm, pailsėje davėm, paskui vėl išleidžiam ir gali. Rotavom su Mantvidu į gynybą, o į polimą su Pušyta. Nu, aš kovot antrą pergalę, nuo 8 vietos skiria 6 pergalės, atkrintamasis jau veik nerealu. Ar galim sakyti, kad dabar pagrindinis tikslas neužimt paskutinės vietos šį sezoną? Pagrindinis tikslas yra eiti ir laimėti kiekvienas varžybas, o kaip matysime, kaip bus vėliau, tenais niekas netmeta jokių tikslų, iš tikrųjų. Tiesiog eiti, kovoti ir dovanoti prieniškiams, Prienų miesto žmonėms pergalės. Pas labai gaila pralošėm, bet reikia pasveikinti Prienų su pergalė. Manau, kad šiandien buvo toksai mūšis tiek psichologinis, tiek savotiškai taktinis, tiek individualus tarp žaidėjo. Tai manau, kad dauguma vietų ne statistikoj pralošėm. Tai tas rezultatas dėsningai. Statistika, manau, kad paėmus protokolą mūsų pusėje atrodys gražiai ir turbūt geriau, nes dar nežiūrėjau normaliai, bet pralošėm tokį psichologinį karą ir individualį vienas prieš vieną. Be abejo, ketvirtam kelinį jautėsi, kad ir žygio pasukta koja, ir Latvis Kristaps nebuvo formoj. Tai tas ketvirtas kelinys tikrai atsisuko į suolą, ten trūksta man kažko. Galim sakyti, kad jėgų pritrūko, 8 buvo panaudoti jūsų žaidėjai, jie visi 11. Aš manau, kad varžovo toks ir buvo vienas iš sumanimų rotuoti ir tai jautėsi, kad kiekvienas žaidėjas aikštelė, jisai tikrai agresyvus, tikrai spaudžia kamuolį, bet vis tiek nežaidėm su galva, buvo situacijų, kur pametėm galvas tiek polime, tiek gynybai.
Bet dėl kovingumo turbūt vyro negali nieko prikišti, iki laimėti lentą ryškiai ir polime 19 atkovot kamuolių, jie tik 5 polimės. Man trūko, nežinau, tikrai su Žalgiriu paskutinėse rungtynėse tikrai taip jautėsi, ta žodžio prasme išsitaškėm. Tai nebuvo šiandien šviežumo, nebuvo to azarto, trūko, kai kurie žaidėjai neįėjo į rungtynės, tie veidai nebuvo teisingi. Pavargęs kol Peperis atrodė, visi metimai į priekinį lanką per trumpį. Čia jau man sunku įlysti kiekvieną žaidėją, kiekvienas ruošiasi rungtynėm. Žinau, atrodo žaidėjas ir sužaidęs aukštesniam lygiai ir laimėjęs ne vienas svarbės rungtynės, bet aišku, šiandien jo pataikymo procentas nebuvo geras, kas padėtų man laimėti. O Jerumbauskas kada galėtų grįžti jau? Aš manau, porą savaičių. Taip. Aha. Dabar klausiu Gaidamavičiaus, ties noriu paklausti, dabar tikslas turbūt jau nėra atkrintamo, nes labai sudėtinga, didelis pergalių skaičius skiria nuo 8 vietos, tikslas nelikti paskutiniam. Dabar tikslas išsigydyti traumas, galbūt dar pavyks surasti žaidėją ir aukštą. Su šita sudėtim, ką mes dabar turim, mes turim galvoti, jo, kovo dėl paskutinės vietos, kaip matėm, bet mes norim daugiau. Ar galima sakyti, kad tas sezonas galbūt pats sunkiausias pačiam per karjerą? Maža ta mano karjera dar, kad aš galėčiau sunkiausias, bet jisai ypatingai nelengvas. Bet, kaip aš sakau, kiekvieną dieną aš turiu iš tos dienos ištraukti, padaryti, kad ta komanda būtų sėkminga. Kol kas matom, kaip man sekas. Lengviausiai yra mesti ir viską trenk durim, jo, bet čia man yra dar vienas iššūkis, kurį aš turiu veikti.